Lietuvoje šį savaitgalį vyks daug įdomių ir intriguojančių sporto varžybų. Panevėžio Sido arenoje bus reta galimybė Lietuvoje išvysti lenktyniaujančius geriausios mūsų šalies treko dviratininkus su pasaulio ir Europos čempione Simona Krupeckaite priešakyje. Dabar yra vidutinis greitis 74 sprintis, 74, 73 ir savaime aišku, kad tokį lygį ne visi gali palaikyti. Lietuvos futbolo A lygoje nesustabdoma Marijampolės Sūduva iškovojo jau 10 pergalę iš eilės ir turi daug vilčių nukarūnuoti Vilniaus Žalgirį. Sūduva blykstelėjo, tačiau ar užteks iki galo to blizgėjimo, ar užteks to alkanumo? Kitas dalykas pasigėdimas Žalgiryje, ar duos normalų efektą. Lietuvos krepšinio lygoje susitiks lyderiai. Visas pergalės iškovojus į Panevėžio Lietkabilį sieks sustabdyti čempionas Kauno Žalgiris. Prognozuoju Žalgirio pergalę, vien dėl to, jog Žalgiris šiuo metu tikrai gauna puikia sportinė forma. Prasideda Lietuvos vyrų tinklinio čempionatas. Jame šį sezoną varžysis net 10 komandų. Šis čempionatas bus tikrai įdomus ir nuspręsti, žiūriu, kas galėtų pretenduoti, žinokit, sunku tikrai. Daugiau Lietuvoje vykstančių sporto varžybų tvarkarašių rasite Facebook paskyroje Lietuvos sporto anonsai. Panevėžiečiai ir Aukštaitijos sostinės svečiai turės retą galimybę varžybos išvysti geriausius mūsų šalies treko dviratininkus. Savaitgalį vyksiančiame Lietuvos dviračių treko čempionate startuos visi Lietuvos rinktinės lyderiai su pasaulio ir Europos čempione Simona Krupeckaite priešakyje. Iš viso čempionate varžysis beveik 50 dviratininkų. Žiūrovai Lietuvos dviračių treko čempionatą Sido arenoje galės stebėti nemokamai. Labai sparčiai kyla greičiai, su kuriais reikia važiuoti. Tai sakysim taip, jeigu mano laikais, ne taip senai aš baigiau prieš 10 metų, tai 70 km per valandą buvo kažkokie greičiai kosminiai, tai dabar yra vidutinis greitis 74 sprintis, 74, 73 ir savaime aišku, kad tokį lygį ne visi gali palaikyti dėl to, kad reikia ir investicijų, reikia ir ne tik talentingų sportininkų, bet ir žiūri daug reikia investuoti. Tai čia kaip formulė vienas. Prieš savaitę vykusiame Europos čempionate Simona Krupeckaitė iškovojo sidabro medalį Keirino rungtyje. Trenerio teigimu Lietuvoje auga gera pamaina 34 metų Krupeckaitei, kuri per savo karjerą laimėjo net 12 pasaulio ir 8 Europos čempionatų medalius. Tempo rungtys yra Livija Bališytė, kuri pernai pastatė tarp jaunimo pasaulyje rekordą. Yra tarp elitų jau šitam praėjusiam Europos čempionate. Vasilijus Lendelis užėmė 5 vietą, Miglė Marazaitė 6 vietą. Tai trūksta mums daug iki medalių, bet mes visai arti pergalės. Geriausių pasaulio treko dviratininkų reitinge Miglė Marazaitė sprinto rungties reitinge pakilo į 3 vietą. Simona Krupeckaitė ir Vasilijus Lendelis Keirino rungties reitinge užima 5 vietas. Lietuvos futbolo čempionate prasidėjo lemiamas 5 ratas. Šį sezoną intriga kaip niekad didelė. Ne vienerius metus trukusi Vilniaus Žalgirio dominavimą siekia nutraukti į lyderių poziciją įsiveržusi Marijampolės Sūduva. Galimybių tapti čempionais dar turi ir 3 vietoje esantys Trakų futbolininkai. Trakai turi galimybę teoriniai iššokti, tačiau jie atsilieka taškais, sakykime, gana ten reiktų nepralaimėti nei vienų varžybų. Sūduva blykstelėjo, tačiau ar užteks iki galo to blizgėjimo, ar užteks to alkanumo. Kitas dalykas pasigėdimas Žalgiryje, ar duos normalų efektą. O čia tokie klausimai, kurie atsakymą, kaip sakykime, duos su paskutiniu turu, nes patirtis, kaip jau minėjau, tai Žalgiris daugiausiai. Finansinės galimybės geriausios. Sūduva alkani norintys, Trakai norintys tikrai. Ir pasakyti, kas taps čempionai, aš tikrai nesiryšiu. Šį sezoną Žalgiris jau prarado vieną titulą, pralaimėjo taurės turnyro finale. Po prarastos A lygos lyderių pozicijos Žalgirį supurtė permainos. Komandą paliko beveik 3 metus jai vadovavęs treneris Valdas Dambrauskas. Klandau gandai, kad Dambrauskas negaliu rinkti žaidėjo. Aišku, kada tu esi didžiausią biudžetą turintis, tu gali tenai žaisti kaip žaisliukus. Bet problema ta, aš manyčiau, kad Žalgirio nusileidimo yra viena, kad jų vadovai, jų treneriai, nei vienas nebuvę didžiajam futbolė, nei vienas futbolą nežaidė. Ir jie nesupranta, viskam yra pradžia, viskam yra galas. Ir pagrinai pasakyti, kad galas negali. Bet tai, kad atsirado intriga, tai aš manau tik tai
puošia ir, sakykime, įvairina, nes jau dalinai kai kam buvo nusibodę tas pats turtingiausia komanda turinti daugiausia pinigų. Lietuvos futbolo čempionatas baigsis lapkričio 19 dieną. Lietuvos krepšinio lygoje sekmadienį susikaus lyderiai. Visas 8 pergalės iškovojęs Panevėžio Lietkabelis svečiuose susitiks su vieną pralaimėjimą turinčiu čempionu Kauno Žalgiriu. Prognozuoju Žalgirio pergalę vien dėl to, jog Žalgiris šiuo metu tikrai gauna puikią sportinę formą. Žalgiris turi pajėgesnius žaidėjus ir Žalgiriui nereikia labai daug treniruotis, reikia palsėti. Abiejų komandų pajėgumas, būkimo objektyvus, šiandien yra truputį skirtingas. Ir Žalgirio tikrai pusė yra tas pranašumas aiškus. Eurolygoje tikrai pasiekta puiki forma. Manau, kad eina tuo pačiu keliu kaip ir pernai. Viskas yra iš tikrųjų ryšama prie trenerio sistemos. Žaidėjai pradeda suprasti, kokios jų rolės aikštelėje. Komanda tikrai labai gerai kovoja. Komanda, kuri rodo didelį intensyvumą, ypatingai žaisdama gynybai, nevengia greito polimo, kada tą leidžia varžovai. Ir aš galvoju, kad kiekvieno žaidėjo, net ir atrodytų sunkiai akiai pastebiamas indėlis, jis duoda labai akivaizdžius rezultatus. Po savaitgalio turbūt, sakyčiau, jeigu Lietkabelis liks be pralaimėjimų, mano galva, tai bus tam tikra nedidelė sensacija. Trečią, ketvirtą vietas LKL pirminybėse dalyjasi po 6 pergalės ir 2 pralaimėjimus turintys Vilniaus Lietuvos Rytas ir Klaipėdos Neptūnas. Toliau su 4 pergalėmis rikiuojasi Pasvalio Pieno Žvaigždės. Po savaitgalio liks tik viena pergalių dar neturinti komanda, nes tarpusavyje susitiks dar nei karto nelaimėję Utenos Juventusas ir Prienų Vytautas. Savaitgalį prasidės Lietuvos vyrų tinklinio čempionatas, kuriame rungtyniaus 10 komandų. Pirmame etape žais 8 ekipos. Vėliau prie jų prisidės Baltijos lygoje rungtyniaujančios Raseinių Norvilita ir Šiaulių Alga Masters idėja. Sujungėme 2 lygas, 2 pogrupius kaip yra, ne? Ir norėjome išgryninti patį čempionatą, ne? Kad būtų visiems suprantamas, kad būtų sistema pati suprantama tiek žaidėjams, tiek žiūrovams. Komandos yra naujos 3 net. Tai yra viena iš Klaipėdos, tai yra Klaipėdos Amber Queen komanda, dvi iš Kauno, net ir yra Kauno kolegijos komanda ir Kauno Startas LSU komandos. Visos komandos iš tikrųjų yra daug maž jaunos, perspektyvios ir juose yra daug iš jaunimo rinktinių narių. Šis čempionatas bus tikrai įdomus ir nuspręsti, žiūrėjau, kas galėtų pretenduoti, žinokit, sunku tikrai, bet, nežinau, įvardinčiau gal tą pačią Raseinių Norvilitą, Šiaulių Elga Master idėją, Semdubysą, Marijampolės Sūduvą, aišku, kitų tikrai nenoriu kaip tą nurašyti, bet manau, šitos 3 komandos konkuruos tarpusavį tikrai, bet ir staigmenų tikrai turėtų būti. Vienas Lietuvos tinklinio federacijos vadovų teigia, kad federacija sieks, jog kuo daugiau Lietuvos klubų žaistų Baltijos lygoje kartu su stipriausiais Latvijos ir Estijos klubais. Šį sezoną Baltijos lygoje rungtyniauja tik 2 Lietuvos komandos, tuo tarpu Latvių 5, o Estų net 7. Mes norėtume, kad mūsų vyrų komanda, mūsų moterų komandų skaičius susilygintų su Latvijų, Estų, nes vėlgi susilyginus skaičiui jau ir rezultatas pas bus, kaip sakant, jeigu teleto bilietus nusipirkai 5 ar 10 yra, kaip sakant, koeficientas, kurį laimėsi, taip? Tai vat noras, kad susilygintų skaičius yra didelis ir pastangos tame mes tikrai dėsime tai, kad tik tai galimybė būtų tiek moterų, tiek vyrų komandom dalyvauti Baltijos lygoje. Baltijos moterų tinklinio lygoje šį sezoną kaip ir pernai žaidžia 3 Lietuvos komandos. Tiek pat atstovų turi ir Latvija, o Estija atstovauja 5 moterų komandos.